su Samsung Odyssey. Šią birželio 9-ąją sekmadienį mes jums tarėme būkite pasveikinti. Prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Twins Bet Arenos Vilniuje. Du kartus kamuolys jam iš rankų. Ir įžengė į aikštę. Dėl to prarado kamuolį. Orelikas iš toli. 1-7. Bermanas su kamuoliu. Puikus perdavimas Mėnesiui. Šis greitai. Masavien dar Lietkabelis ir Vidžio. Du prieš du su Gagičiu, stiprią, kairę pusę eina Deividas ir geras perdavimas Gagičiui po krepšiu. Kaip ir galėtų aikštėje esant Vitalijui Koziui ar kitam ne vidurio puolėjui. Puikus Eigirdo Žukausko, pirmas perdavimas perimtėjai jo baudų metimai atkrintamosiose varžybose. Geras perdavimas Salimonui po krepšiu, turėjo kilt Žukauskas. Oreligas atakuoja Andrei Žoną Tarmaną, nesėkmingas Oreligo metimas. Rungtynėse dėl kamulio Gabas Maldūnas. Čia Twins Bet Arena. Labai įdomiai, prie ispaniško pikinrolo gynybos rotuojasi 7 Bet Lietkabelis, Šegagičiaus, du taškai. Jeigu turėtume dar vieną galvos, Salimonas su kamuliu. Labai gražiai čia Salimonas surado Žemaitį. Tarmanas Miniotui ir per traukėlės prašo Džordžą Gagičius. Baldvinui duodama daug erdvės mesti, jis nesiryšo tą to daryti. Žemaitis vėl gilioj pagalbiniai pozicijoje. Deividas ir Vidžio, tai klausus veda į priekį ir kol kas tikrai išsilaiko ir toliau. Miniotas atakuoja Sirvidį ir tą daro sėkmingai. Laiko, kad atliktų tikslų metimą. Gediminas Arelikas jau pakeltas nuo suolo, dar kartą klysta Panevėžys, Beručka iš viršaus. Kamuolys grįžta atgal Bičkauskiui. Šis atlieka perdavimą Maldūnui, baudos aikštelė, šis pelno du taškus beveik netrukdamas. Gagičius ieškamas baudos aikštelį prieš Miniotą, lengvi du taškai, akivaizdu, kad Miniotas tampa pasivus. Atgal Kariniauskui. Vėl pusiau zona, ar zona gina 7 Bet Lietkabelis. Meta atšokė Žagaras. Arturo Žagaro, taip. Šitas Salimonas. Sirvydis atgal Varnui, Varnas Bičkauskis. Iš dešinio kampo Bičkauskis veržiasi baudos aikštelę ir kairė ranka. Užbaigė ataką tikrai. Puikus perdavimas Lipkevičius, šis fantastiškai juda be kamuolio. Viso sezono metu, nuo tada, kai jis prisijungė prie komandos, čia geras perdavimas Miniotui, Miniotas susikūrė erdvės. Ir panevežiečių skanduotis, čia skamba Vilniuje Twins Bet Arenoje. Vėl Gagičius baudos aikštelė ir pelno du taškus po gražios. Lipkevičiaus komandos draugai klysta. Oh! Džiugas Slavinskas. 4 iš 21 tolimo metimo nepataikė šeimininkai šį vakarą. Sirvydžio perdavimas Gabui Maldūnui. Maldūnas iš ketvirtojo ketvirčio ketvirčiui. Salimonas klūptelį išsaugo kamuolį. Atlieka perdavimą Žemaičiui. Tokia neplanuotai tobula ataka. Minutės. Vilkams reikia sužaisti nuostabiai. Ketvirtojo kelinuko pabaiga. Ima kamuolį Lipkevičius ir tobulai Vilkai. Ir 7 Bet Lietkabelis išsiveža pergalę iš Vilniaus antrą kartą šioje serijoje bei pirmą sykį.